Giliai Šanchajaus priemiestyje, toli nuo triukšmingo miesto gyvenimo, yra Huadžiao eko kaimas. Nuostabi ekologinė aplinka garsėjantis Huadžiao kaimas pritraukia vis daugiau žmonių atvykstančių čia atsipalaiduoti ir patirti kaimo gyvenimo būdą. Huadžiao taip pat yra vienas iš nedaugelio vietų, kur galite paragauti geriausio gėlių pyrago. Gėlių pyragas yra tradicinis kinų desertas, būdingas Chongyang šventei. Kinų kalboje hieroglifas reiškiantis pyragą skamba lygiai taip pat kaip žodis aukštas, todėl simbolizuoja augimą, tobulėjimą ir sėkmę. Yra labai daug istorijų apie gėlių pyrago kilmę. Mes paprašėme vietinių žmonių pasidalinti savo žinomomis istorijomis. Kai buvau Huadžiao kaime, turėjau galimybę išmokti gaminti gėlių pyragą iš ponios Huan. Ji visą gyvenimą gamino gėlių pyragus. Jos pyragaičiai garsėja gražią formą ir unikaliu skoniu. Taigi, imkimės darbo! Norėdami pagaminti gėlių pyragą, turime praeiti keletą etapų. Pirmiausia, turime išsijoti ryžių miltus, kad jie nesuliptų. Tada dedame miltus į formą. Taip pat turime padaryti skyles įdarui. Įdarui kaimo gyventojai naudoja raudonųjų pupelių pastą. Taip pat turime nuvalyti miltus, kurie liko ant formos. Tada dedame formą ant padėklo su lotuso lapu. Greitai apverčiame padėklą, paplekšnuojame ir atsargiai pakeliame formą. Va ir viskas. Mes turime sukrauti padėklus vieną ant kito, kad galėtume gėlių pyragus kartu išvirti garuose. Atrodo labai lengva, bet taip dirbant visą dieną reikia įgūdžių ir ištvermės. Pabaigus vos kelis kartus, mano rankos ir nugara jau pradėjo skaudėti. Tai tikrai labai sunku. Žiūrėdamas, kaip šios senutės dirba be jokių pastangų, man kyla abejonių dėl mano fizinio pasirengimo. Dabar eime išvirti pyragus. Juos turime garinti 20 minučių. Gėlių pyragams virti naudojamos malkos ir mediniai įrankiai. Mido, xiaqi jie. Lotuso lapų kvapas įsiskverbė į pyragus. Vietiniai žmonės naudoja ingredientus pagamintus tik iš ekologiškų, pačių užaugintų produktų. Jie naudoja ryžių miltus, raudonųjų pupelių pastą ir lotuso lapus.
人家结婚的生小孩的有的有丧事的他们需要我们帮他们做。Ponia Huang paminėjo, kad kai jos turi didelį užsakymą, sugeba pagaminti iki 300 padėklų per dieną. Huadžiao kaimas atspindi naują mūsų šiuolaikinės visuomenės tendenciją. Turėjome galimybę sutikti malonius vietinius žmonės, patirti kaimo gyvenimo būdą, ir paragauti geriausių gėlių pyragų visam Šanchajui.